Labas vakaras, gerbėmėjai Sporto TV.lt transliacijų gerbėjai, su jumis nacionalinės krepšinio lygos batalijos. Esame sostinėje Mykolo Riomerio universiteto sporto salėje ir NKL pirmenybės perkopė į antrąją etapą, taigi komandos, kurios rungtyniavo pirmajame etape, pasidalino į dviejas grupės po septynias ekipas ir pirmojoje septynių komandų grupėje rungtyniauja žinoma stipresnės sezono ekipos, kurios reguliariajame sezone ir užėmė pirmąsias septynias vietas, na, o kitos septynios ekipos kovoja dėl poros papildomų kelialapių į aštuntfinalio etapą, bet apie antrąją grupę galbūt kiek vėliau mes dar pašnekėsime su jumis pirmosios grupės batalijos ir čia pirmosios komandos po reguliaraus sezono dvikova su komanda, kuri šiaip netai pateko į tą pirmąją septynių komandų grupę ir užėmė septintąją vietą, taigi Perlas MRU ir Šakių Zanavykas ir pirmąjį ginčio kamuolį atkovoja. Šakių Zanavyko komanda, čia galėjo būti du Marijaus užupio taškai, tačiau svečiai nepataiko iš pokrepšio ir dabar jau tenka gintis nuo pirmosios šeimininkų komandos atakos čia iš toli. Metimą metą vilniečiai ir pataiko septintasis numeris Tadas Rinkūnas, taigi abiejų komandų startiniai penketukai. Su kamuoliu Šakių Zanavyko ekipoje komandos kapitonas Paulius Malašauskas. Čia Paulius Belevičius, taip pat ant parketo matome Tomą Urboną, Šarūną Vengelį, kuris atlieka savo reidą ir taip pat minėtasis Marijus Užupis. Vilniaus Perlo MRU komanda rungtyniauja tokia sudėtimi. Dešimtasis numeris Dominikas Domarkas čia. Antanas Udras, 40-asis numeris, 11-asis numeris Rytis Pipiras, taip pat aikštelėje matome 14-ąjį numerį Edviną Jezukevičių ir 3 taškus pataikiusi Tadą Rinkūną. Visus krepšininkus atrodo išvardinau, čia Marijus Užupis, dar vienas jo reidas ir antroji bandymų jau sėkmingai Šakietis pateiko savo pirmosius bei komandos taškus, 5-2, na, laukia tikrai įdomi dvikova, intriguojantis mačas yra čia Vilniuje ir mūsų laukia, nesvarbu, kaip komandos yra išsirikiavusios turnyro lentelėje, kadangi Šakių komanda, kaip ir minėjau, vos ne vos pateko į tą septynių komandų grupelę, užėmusi septintąją vietą po pirmojo etapo, tačiau Šakių ekipa pasipildžiusi keletą sezoną Lietuvos krepšinio lygoje pradėjusių krepšininkų grupelę pradėjo gerinti savo rezultatus ir tie rezultatai pradėjo gerėti maždaug nuo gruodžio mėnesio ir pasipilusi pergalių seriją leido Edo Nickaus auklėtinėms patekti į tą pirmąją grupę ir kovoti dėl vieno iš keturių tiesioginių kelialapių į ketvirtfinalio etapą. Jeigu neužimsi šioje grupėje pirmos, antros, trečiosios arba ketvirtosios vietos, teks kartu su antrosios grupės komandomis kovoti aštuntfinalio etape. O Perlo MRU ekipa, kuri dabar yra pirmoje vietoje, žinoma, nori išsaugoti savo rankose tą tiesioginį kelialapį. Čia Tomas Urbonas sunkiai keliasi nuo parketo, o kol jis buvo kluptelėjęs, Antanas Udras pasinaudojo tiesioginio oponento, sakykime taip, nesklandumais ir pelno savo dar du lengvus taškus. 7-2. Antanas Udras vienas iš labiausiai dominuojančių krepšininkų ne tik savo komandoje, kalbu ir apie visą NKL čempionatą. Antanas Udras pirmauja pagal efektyvumą ir pagal atkovotus kamuolius. Taip pat rezultatyviausių krepšininkų sąraše jis užima ketvirtąją vietą. Taigi Antano Udro yra pilna visur tiek vienoje, tiek kitoje aikštės pusėje. O Tomas Urbonas yra keičiamas. Atrodo, jam reikia šiek tiek pailsėti. Galbūt ir tas kluptelėjimas buvo skausmingas, susinervinęs Tomas Urbonas. Tačiau vietoje ant parketo jau pluša Šarūnas Beniušis. Išbandymas jaunajam krepšininkui. Čia Edvinas Jezukevičius, 2 taškai su pražanga. Ir atrodo, jog Perlo MRU komanda nenusiteikusi jokauti nuo pat pirmųjų akimirkų su Šakių Zanavyko komanda. Net nereikėjo aiškinti strategui Mindaugui Sakalauskui, jog varžovai šiandieną gali pagrasinti pirmąjį kartą klubo istorijoje iškovoti pergalę prieš Vilniaus Perlo MRU komandą. Taigi šis faktas patvirtinė, kad ir šiame sezone vilniečiai nekarto nebuvo nusileidę Šakių ekipai. 2 rungtynės reguliariajame sezone pirmajame etape ir 2 pergalės Šakiuose. Komandos išsiskyrė esant rezultatai 80-69, na, o Vilniuje mačas baigėsi 83-75, dar viena vilniečių pergalė. Tačiau tuomet Vilniuje visko galėjo būti, tik rungtynių pabaigoje įrodė savo pranašumą Vilniaus krepšininkai. Čia 3 taškai ir Zanavyko ekipo po tokio šalto dušo bando atsigauti ir bando mažinti savo deficitą. Antanas Udras. Jo bandymas pelnyti taškus pro Šarūnę Beniušį, tačiau jaunasis krepšininkas atsilaiko gynyboje. Rytis Pipiras vos nesuklysta dar 7 sekundės iki šeimininko atakos pabaigos. Pipiras, reikia galvoti apie metimą, išmeta kamuolį Rytis Pipiras ir nepataiko. Na, ne pats užtikrinčiausias metikas savo komandoje yra Pipiras.
O čia jau Paulius Belevičius gauna bloką nuo Ryčio Pipiro, taigi atidirbo savo netikslumus puolime Rytis Pipiras, įspūdingai blokavęs varžovo metimą. Kol kas žaidimo grožių priekyje Perlo krepšininkai, kurie jau yra atlikę vieną įspūdingą dėjimą, taip pat matėme ką tik įspūdingą gynybinį Pipiro epizodą. Tačiau po rungtynių kalbėsime ne apie gražiausius epizodus ir ne apie tą komandą, kuri atliko jų daugiausiai, o apie tai, kasgi iškovojo pergalę. Antanas Udras kaip išsilaiko, jis aikštelėje neužlindęs už jos ribų ir pelno dar du taškus. 11-5. Atrodo, Antanas Udras šiandieną gali būti tas krepšininkas, kuris pridarys daugiausiai žalos varžoms. Toks jis yra įprastai šiame sezone, tačiau kartais estafetė iš Antano Udro perima Dominikas Domarkas, kuris patikimai vadovauja savo komandos atakoms. Yra ir tas pats Tadas Rinkūnas. Žodžiu, Vilniaus Perlo MRU komandoje stiprybė yra viena ir ji labai aiški. Tai yra komandinė taktika, komandinės schemos. Antanas Udras galbūt vienas iš tų ryškesnių žaidėjų, tačiau ir be jo yra kam žaisti. Čia labai gražiai ataka, Šarūnas Beniušis pamaitinamas kamuoliu ir jo galingas dėjimas bando vytis toliau varžovus Šakiškiai ir atrodo viskas kol kas netaip jau ir blogai ir gaunasi čia. Dominikas Domarkas, dar vienas dviejų taškų ir papildomo baudos metimo kontraktas. Vilniaus ekipos gretose niekaip nepavyksta išgaudyti baudos aikštelėje visų savo tiesioginių oponentų. Ne tik Antanas Udras gali tenais nardyti, tačiau ir žemesnis Dominikas Domarkas atranda save. Keičiamas Paulius Malašauskas ant parketo pasirodo dar vienas šokių krepšininkas, kuris prisijungė prie ekipos jau prasidėjus sezono, tai yra Artūras Lencevičius. Po 9 taškus per 15 sezono rungtynių rinko Lencevičius pirmajame etape. Ir jo minutės aptirpo prie komandos prisijungus Šarūnui Vingeliui. Pastarasis savo sezoną pradėjo Prienų komandoje LKL čempionate, kaip ir jo kolega Tomas Urbanas. Tiesa, Edas Nickus puikiai pažįsta tiek ir Tomą Urbaną, tiek ir Šarūną Vingelį. Su šiais krepšininkais jis yra laimėjęs ir nacionalinės krepšinio lygos čempionatą, kuomet vadovavo Kauno LKK atleto komandai. Čia Rytis Pipiras, šiek tiek per nelyg klaidinantis judesys, apgavęs ir jį patį, o jau Šakių komanda skuba į savo ataką. Šarūnas Beniušis dar kartelį deda galingai kamuolį iš viršaus. Ir toliau įspūdingai prasidėjusios rungtynės net nemano sustoti. Ir gražu žiūrėti, kas čia dedasi Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto sporto salėje. Matėme jau 3 dėjimus, matėme ir galingą bloką, čia Edvinas Jezukevičius ir dar kartelį 2 taškai ir pražanga. Edas Nickus mato, kad jo komandos gynyba šlubuoja. Vienas keitimas po kito ruošiamas Šakių Zanavyko komandoje ir strategas neapsikentęs prašo savo pirmosios minutės per traukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Grįžtame į aikštelę, čia ką tik baudos metimą pataikė Edvinas Jezukevičius ir rezultatas dar kartelį šoktelį iki 8 taškų šeimininkų persvaros. 17-9, lieka kiek mažiau negu 5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Šakių komanda, kuri galbūt buvo šiek tiek sutrikusi rungtynių pradžioje, po to jos puolimas atsigavo, niekaip negali susitvarkyti su savo gynyba. Ir jau nesiki šios dienos rungtynės 2 taškus su pražanga yra pelnę Vilniaus Perlo MRU krepšininkai. Tą padarė ir Edvinas Jezukevičius, tą padarė ir Antanas Udras, tą padarė ir Dominikas Domarkas. Taigi papildomi baudos metimai ir tokios papildomos progos tikrai neleidžia Šakių Zanavyko komandai kvepuoti varžoms kiek įmanoma arčiau į nugaras. Aš jau nebekalbu apie galimybę turėti persvarą. Čia bando priartinti savo komandą dar vienu taikliu metimu Marijus Užupis. Rezultatas tampa 17-11. Pagal pražangų skaičių Zanavykas pirmauja 3-1 šiame ketvirtyje ir visos tos pražangos, kaip ir minėjau, buvo su papildomais 2 taškais. Edvinas Jezukevičius. Na va, kuomet vilniečiai atakuoja iš tolimesnių distancijų, tuomet jau netokie užtikrinti. Jie yra šios dienos rungtynėse, taip, pataikė tolimą metimą Tadas Rinkūnas, tačiau tai buvo tik vienintelis tolimesnės distancijos šūvis, o čia dar 2 taškai ir rezultatas tampa 17-13.
Edas Nickus laiku paprašė minutės pertraukėlės, vienas kitas uždelsimas ir Vilniečiai būtų šoviai priekį jau ir dviženklę persvarą. Beniušis kelia ranką į viršų, pripažįsta savo nuobaudą, čia jau buvo pavojingai atsidūręs Edvinas Jezukevičius ir gali guostis tuo visą Šakių Zanavyko komandą, jog pavyko išvengti dar kartelį to užkeiktojo dviejų taškų ir papildomo baudos metimo įvykio. Aikštelėje pasirodo dar vienas naujas veidas, šį kartą Perlo MRU komandoje ir tai yra Vytautas Buzas, jis keičia Rytį Pipirą dabar. Buzas turi grįžti su savo visą komandą į gynybą, kadangi dar kartelį sostinės krepšininkai neužpuola Šakių krepšio. O svečiai, kurie jau turėjo 8 taškų deficitą, jį mažina iki 4 ir Šarūnas Beniušis bando žaisti prieš Antano Udro. Įdomi dvikova. Vienoje pusėje daugiau patirties turintis Antanas Udras, rungtyniavęs Lietuvos krepšinio lygoje, o toks pat jaunas Šarūnas Beniušis. Tačiau jo žaidimo minutės NKL čempionate ne visuomet buvo tokios užtikrintos ir didžiulės, o Antanas Udras savo komandoje yra neabejotinas lyderis. Turi dar ką įrodyti Beniušis savo vyriausiajam treneriui Edui Nickui, tačiau Nickus pasitiki Lietuvos krepšinio lygos oro karaliaus titulą turinčių krepšininkų. Lencevičius. Dabar jis yra su kamoliu, jo reidas ir du lengvi taškai. Aikštelėje Šakių Zanavyko komandoje matome ir Justą Nausėdą. Turi 10 krepšininkų šiandieną į Vilnių atsivežęs Edas Nickus ir rotaciją galėsime išvysti gana didžiulę, kadangi kaip ir Vilniaus komandos atveju nėra tokių žaidėjų Šakių ekipoje, kurie galbūt gautų labai mažai minučių arba išvis nepasirodytų ant parketo. Taigi gali rotuoti savo sudėtimį Edas Nickus taip pat gausiai kaip ir jo kolega Mindaugas Sakalauskas, o čia baudos metimai tik jau be dviejų taškų. Prieš tai įmesto metimo Edvinas Jezukevičius gauna teisę mesti dar kartelį šios dienos rungtynėse baudų metimus. Ir dar vienas baudos metimas. Senokai matėme, kaip taškus renka Perlo MRU komanda ir per tą taškų badą sugebėjo prisivyti savo varžovus Šakių Zanavykas. Dabar rezultatas 19-15. Lencevičius, kamuolys sukamas palei tritaškio liniją. Na, tritaškiai yra viena iš stipriųjų Šakių Zanavykų komandos pusių, gali pataikyti daugybę krepšininkų. Galbūt tik tai Šarūnas Beniušis nėra ta žaidėjas, arba Tomas Urbanas, žinoma, kuris ryštųsi metimų iš toli. Tačiau visi kiti krepšininkai yra puikūs metikai. Šarūnas Vingelis nekartą dalyvavęs įvairiuose tritaškių konkursuose, taip pat bandė savo laimę LKL tritaškių konkurse. Yra šiuo metu sėdintis ant atsarginių žaidėjų suolelio tas pats Taurantas Tamošiūnas, kuris ką tik išbandė savo rankelės tiklumą žodžiu. Jeigu paliksi bent sekundės dalį į vieną ar kitą Šakių Zanavyko krepšininką laisvą, gali labai būti skaudžiai nubaustas. Ir tą puikiai supranta Mindaugas Sakalauskas, matome, kaip aktyviai ginasi jo komandos krepšininkai ties perimetru. Antanas Udras yra keičiamas, vietojo pasirodo Remigijus Sugintas. Reikia palsėti ir Udrui, kurio žaidimo kreivė šiek tiek smuktelėjo žemyn. Na, čia galbūt ir nuovargio pasekmė. Simas Rūpys pasirodo Šakių Zanavyko komandoje ant parketo. Taurantas Tomašiūnas šiek tiek suabejoja savo galimybėmis atakuoti ir to užteko, kad prišoktų prie jo tiesioginis oponentas Lencevičius. Sudėtingas metimas, galbūt reikėjo pagalvoti ir apie perdavimo galimybę, o po to jau Simas Rūpys prasižengė. Ir ši pražanga, kurios nenorėjo pripažinti Rūpys, siunčia prie baudų metimo linijos dar kartelį. Atrodo Edvina Jezukevičių. Taip, jis eina mesti dviejų baudos metimų, o Rūpys toliau aiškinasi su rungtynių arbitru, kasgi buvo ne taip. Toje situacijoje atrodo kištelio ranka nelaiku ir ne vietoje Rūpys. Ir šis epizodas nepraslydo pro akis rungtynių arbitrui. Pataiko pirmąjį baudos metimą Edvinas Jezukevičius, rezultatas vėl tampa kiek solidesnė Perlo MRU persvara 20-15 ir lieka žaisti 20, tai yra 2 minutės ir 17 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Pagirtinai kovojo po netaiklaus komandos draugo metimo Remigijus Sugintas, tačiau nepavyko atkovoti kamulio ir du kartus atakavęs krepšį nieko lieka nepešęs Sugintas. Čia jau svečių atsakas. Lencevičius. Užtvarėlė jam nebloga buvo pastatęs Šarūnas Beniušis, tačiau galimybės užžaisti 2 prieš 2 ten nebuvo. Nausėdas, koks sudėtingas metimas ir tokie avantiūriški bandymai tikrai neleis būti arčiau Perlo MRU komandos. Domarkas vėlgi ieško baudos aikštelėje vieno iš ten galinčių būti krepšininkų. Jezukevičius gauna kamuolį ir jis yra neleistinai stabdomas.
Taip, vilniečiai puikiai supranta, kad jie turi stiprius vyrukus po krepšių ir kad jie gali žaisti prieš tą patį Tomą Urboną ar Šarūną Beniušį. Reikia pripažinti, kad iš pažiūros visai nebloga. Šakių Zanavyko priekinė linija dar nedemonstruoja tokių rezultatų, kurie galėtų tenkinti Edanickų. Ir bando to pasinaudoti šeimininkai. Nekartą matome, kaip jie inicijuoja reidus būtent prieš Šakių Zanavyko krepšio, o metimai iš tolimesnių distancijų yra gana retas reiškinys, kuomet krepšį atakuoja šeimininkai. Čia pataiko dar vieną baudos metimą Edvinas Jezukevičius. Šiandieną jis baudų metimų metė labai daug, nors rungtynėse dar tik tiksi pirmojo ketvirčio laikas. Pataiko baudos metimus ir vėl rezultatas tampa 22-15 tokiamis bangomis. Matome, kaip keičiasi rungtynių švieslentėje degantys skaičiukai šovė į priekį. Vilniaus komanda pačioje pirmojo kėlinio pradžioje, po to pavyko prisivyti varžovus Šakių Zanavykui ir vėl. Vėl šeimininkai pirmauja solidžių pranašumų. Čia sudėtingas metimas ir dar kartelį Artūras Vencevičius bandė pralaužti varžovų gynybą. Čia Dominikas Domarkas neforsuoja įvykių, perdamas Jezukevičiui ir Domarkas, jau būdamas apylaisvis, meta iš toli ir prameta. Vieną minutę. 5 sekundės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Ketvirtis, kuris kol kas yra labai dinamiškas, įdomus ir gražus akiai. Raupys. Tamošiūnas. Perdamas Nausėdui. Nausėdas atakuoja iš sudėtingos padėties ir jam pavyksta išpešti varžovų pražangą. O tai reiškia du baudos metimus į Vilniaus Perlo MRU komandos krepšį. Vytautas Buzas, atrodo, jis labiausiai nukentėjo šioje situacijoje, o ne žmogus, prieš kurį buvo prasižengta. Ir dar 55 sekundės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Na, kuomet NKL pirminybėse prasidėjo antrasis ratas, šiek tiek sumažėjo rungtynių skaičius savaitgalį. Ir vietoj įprastinių 7 mačų turėsime šiek tiek mažiau rungtynių, tai yra 6. Ir be šio mačo vyksta, žinoma, ir kiti susitikimai. Jau pasibaigė rungtynės Palangoje, kur nuo 3 valandos į mūšį stojo vietos Palangos ir Kauno Jazz diremtos ekipos. Tas rungtynės Uostamiestyje triuškinamų rezultatų 92-67 laimėjo palangiškiai ir taip iškovojo pirmąją pergalę antrajame etape, tačiau tos pergalės, kurios buvo po pirmojo etapo, niekur nedingo, taigi palangiškiai tiesiog gerina savo padėtį ir bando iškovoti maksimalią galimą vietą antrajame etape, tai yra 8. Čia Taurantas Tamošiūnas, jis įsirėžė į Edviną Jezukevičių, prieš tai stumtelėjo vienas iš vilniečių Šakių Zanavyko krepšininką, tačiau šį pražangą dar kartelį siunčia jau kitos komandos žaidėja, apsirengus į žaliais marškinėliais prie baudų metimo linijos. Toks gana užsitęsęs ketvirtis dėl tų pačių baudos metimų. Iš pradžių Šakių Zanavyko komanda gynėsi prastai nuo Vilniaus Perlo MRU atakų, paskui gana susitvarkė su savo užduotimis svečiai, o pražangų estafetę perėmė iš Šakių krepšininkų būtent vilniečiai. Ir rezultatas tampa 22-17. Tadas Rinkūnas. Prie jo prilipęs Justas Nausėdas supranta, jog Rinkūnas gali pataikyti iš toli, o ne jis atakoja, o Dominikas Domarkas, jau išmetęs kamuolį, nusisuka nuo krepšio, supratęs galbūt, kad jo metimas buvo labai netaiklus. Tačiau viską gelbsi dar vieną pražangą. Artūras Lencevičius, atrodo, jam yra įrašoma pražanga. Sunku Edonieckaus auklėtinėms gintis nuo vilniečių atakų. Mindaugas Sakalauskas turėtų būti patenkintas, kaip klostosi pirmasis rungtynių ketvirtis. Taip, yra šiokio tokio broko. Pataiko metimus Šakių Zanavyko ekipa, tačiau tie metimai būna neretai iš labai sunkios padėties, ieškant varžovo pražangos, tačiau ne visuomet jį būna. Sugintas užtikrintai pataiko abu baudos metimus, 24-17 susigražina vieną iš savo solidžiausių pranašumų šios dienos rungtynėse Vilniaus Perlo MRU ekipa. Lencevičius laikys kamuolį iki pirmojo kėlinio pabaigos. Dar lieka 6 sekundės. Nausėdas. Simas Raupys arčiau varžovų krepšio ir gauna bloką nuo Remigijaus Suginto, tačiau niekas nesitvėrė Šarūno Beniušio ir pastarasis kėlinį užbaigė taiklių metimų iš pokrepšio. 24-19 po pirmųjų 10 minučių ir mes susitiksime po 2 minučių pertraukos. Sirgalių radijas. Radio centras.
Mantingo šviežia sriuba. Perversmės sriubų. Pasaulyje. Po pirmojo kėlinio Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto sporto salėje 24-19 priekyje šeimininkai Perlo MRU krepšininkai. Rezultatai iš kitų arenų. Raseiniuose susitinka Rasai ir Šilutė, tai yra antrojo etapo antrosios grupės dvikovo. Kalbu apie komandas užėmusias žemesnę negu septintąją vietą po pirmojo etapo ir ten rezultatas 20-15 priekyje šeimininkai Rasai. Trakuose pirmosios grupės dvikovoje šeimininkai 20-22 atsilieka. Mačia su Jonavos Petrochema ir dar viename pirmosios grupės mačia Marijampolės Sūduva Mantinga 21-19 pirmauja rungtynėse su Klaipėdos Nafta Uni Aquaservis. Grįžtame į MRU salę ir galime pakalbėti, kas gyvyko per pirmasis 10 minučių. Vilniaus Perlo MRU komanda lygiai kovojo su Šakių Zanavykų pagal atkovotus kamuolius 12-12, tiesa, vilniečiai nusėmė vienu kamuoliu puolime daugiau 5-4 pagal šią statistiką. Tuo tarpu Vilniaus komanda jau metė net 11 baudos metimų, pataikė 9 ir būtent žaidimas baudos aikštelėje buvo stipriausias Mindaugo Sokolausko komandos žaidimo faktorius. Dvitaškiai Perlas pataikė 6 iš 14, Zanavykas 7 iš 17, Zanavykas pataikė tik vieną tolimą metimą iš dviejų, galbūt derėtų skaityti tik du kartus metę iš toli Zanavykas, tuo tarpu šeimininkai, kurie galbūt nėra tikliausia metikų ekipa visoje NKL lygoje, metė 5 kartus ir pataikė vieną sykį. Čia pražanga puolime ir nepavyko Zanavyko komandai išpulti, o kas gyra baudžiamas pražanga, atrodo Tomas Urbanas. Taip, jis ir buvo nubaustas asmeninė pražanga. Pirmąja, Vingelis, jis galėtų būti vienas iš savo komandos būsimos ir galimos pergalės faktorių, tačiau kol kas yra surinkęs tik 2 taškus. O nuo to akimirkos, kuomet prisijungė prie komandos ir jau sužaidė 10 rungtynių, Vingelis renka po 22 taškus. Ir tik nepakankama rungtynių kiekis sužaidęs Vingelis negali atsidurti tarp geriausių lygos krepšininkų. Reikėtų sužaisti trečdalį visos komandos rungtynių, siekiant, kad Vingelis būtų tarp rezultatyviausių lygos žaidėjų, o jeigu tai įvyktų, jis tikrai pirmautų arba būtų vienas iš pirmųjų pagal renkamus taškus ir naudingumo koeficientą. Kaip ten bebūtų, būtų gerai, kad Vingelis parodytų bent didžiąją dalį tą, ką jis jau rodė šiame NKL sezone, tuomet komandai būtų tikrai lengviau. Dabargi nėra to užtikrinto lyderio ir taškų dalę ant savo pečių dalinasi keli Zanavyko krepšininkai. Rezultatyviausia iš jų yra Šarūnas Beniučius, surinkęs 6 taškus. Čia Šarūnas Vingelis pataiko savo 4-ąjį tašką, 4 taškus yra pelnęs ir Marijus Užupis. Vilniaus komandoje jau 10 yra surinkęs Edvinas Jezukevičius, 6 pridėjo Antanas Udras, kuris po keitimo pirmajame ketvirtyje, antrajame kelnyje vėl yra ant parketo. Čia bandė sužaisti Tadas Rinkūnas ir Remigijus Sugintas kartu, tačiau iš šio žaidimo ir šios kombinacijos nieko nesigavo. Tenka grįžti į gynybą, o Sugintas aiškinasi su rungtynių arbitru, kad visgi netaip turėjo būti traktuojama ta situacija. Kaip ten bebūtų, Malašauskas kartu su Užupiu pradeda dar vieną savo komandos ataką. Malašauskas geriausiai kamuolių skirstantis NKL čempionate žaidėjas, taip pat yra užsitarnavęs ir vieną iš NKL savaitės žaidėjo titulų, kaip ir šis vyrukas esantis su žaidimo įrankiu. Šarūnas Vingelis, pripažintas naudingiausių 13-osios NKL savaitės krepšininkų. Čia Marijus Užupis, dar vienas jo dvitaškis ir komandas skiria tik vienas taškas. Na, būtent paskutinysis pirmojo etapo savaitgalis labai sėkmingai susiklostė Šakių ekipai. Prieš tą savaitgalį Zanavykas net nepretendavo į 8-ąją vietą NKL pirmenybėse, tačiau po ypatingai gero savaitgalio pavyko. Pavyko Šakiams aplenkti keletą savo tiesioginių oponentų turnyro lentelėje ir patekti į tą išsvajotą į pirmąjį komandų septintuką. O čia jau kova vėlgi prasideda
jeigu ne visiškai iš naujo, tai bent jau galima pagalvoti apie aukštesnės vietas tikrai. Ir jeigu šiandieną, sakykime, pergalę iškovotų Šakių Zanavykas, o savo ruoštų pralaimėtų Klaipėdos Nafta Uni Aqua Service, tokiu atveju Zanavykas jau kiltų ir iki šeštosios vietos. O nuo ten nebe taip toli atrodo ir ketvirtoji vieta. Antanas Udras, jis pataiko baudos metimą, priartėjo svečiai iš Šakių ir Vilniečiai turi vėl kiek pagerinti savo žaidimą, norint susikrauti kiek apčiopiamesnę persvarą. Tačiau Mindaugas Sakalauskas nemanau, kad buvo bent kartą ar bent sekundės dalį ramus šios dienos rungtynėse, net ir tuomet, kuomet komanda pirmavo, sakykime, šiokių tokių užtikrintų skirtumų, kuris siekė 7 taškus, negali nė sekundės atsipalaiduoti. Šeimininkai puikius metikus turi Zanavykas, taip pat yra ir Tomas Urbonas, turintis LKL patirties. Tiesa, Tomo Urbono žaidimo kreivė dar neturėtų tenkinti Edo Nickaus. Tik po 5 taškus NKL pirminybėse renka Tomas Urbonas, nors praėjusiame LKL čempionate jis dažnoje aikštelė palikdavo surinkęs ir 2 dublį. Antanas Udras drąsiai atakuoja iš toli, tiesa metimas kreja pro šalį, o žaidimo įrankis atsidūrė ten po krepšių gerą poziciją užsiemusiam Tomui Urbonui. Na, žaidėjas turintis gerus krepšininko duomenys ir ilgas rankas dažniausiai ir atkovoja kiekvieną kamuolį, kuomet stengiasi, bent jau pavadinkime taip, inicijuoti kovo dėl kamuolio. Čia Paulius Malašauskas, jo 2 taškai su pražanga, vaizdelis, kuris buvo labiau matomas prie Zanavyko krepšio, kuomet tokius taškus su baudomis rinkdavo būtent šeimininkai, dabargi Zanavykas įrodo, jog ir ši komanda gali lygiai taip pat bausti varžovus, taigi gali rezultatas būti lygus po Malašausko baudos metimo. Ta ir padaro vienas iš Šakių Zanavyko komandos lyderių. 26-26, 6 minutės ir 33 sekundės iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Dominikas Domarkas. Perdamas Antanui Udrui, Antanas Udras dar kartelį atakuoja ir šį kartą paliktas laisvas. Išnaudojo varžovus spragas gynyboje, galbūt Zanavykas bandė žaisti šiek tiek ir vabank. Na taip, Udras gali pataikyti iš toli, tačiau jis nėra pats užtikrinčiausias metikas savo komandoje ir surizikavo Zanavyko krepšininkai ir ta rizika nepasiteisino. O vėliau jau sužingsniuoja Paulius Malašauskas ir išsigaudė savo krepšininkus gynyboje. Dabar puikiai atidirba, gindamiesi nuo dar keletos taškų Vilniaus Perlojo Merų krepšininkai. Kurį laiką ant parketo matome ir antrajame ketvirtyje Perlo MRU komandoje debiutavusi Dominiką Zubkauską. Jis šiame sezone žaidžia po 9 minutės ir renka po 1,5 taško. Tačiau šiandieną jis gaus galbūt šiek tiek daugiau žaidiminio laiko sąlyginai sezone, kadangi ant parketo nesusportinę, ant atsarginių žaidėjų suliuko nesusportinę aprangą sėdi Tomas Černeckis. Jis dėl traumos negali šiandien rungtyniauti. O tai yra vienas iš tų pagrindinių komandos žaidėjų. Antanas Udras dar kartą savo puikaus šuolio dėka sugebėjo išprovokuoti varžovo pražangą. Jeigu ten tik nebūtų pasimaišusios ilgos Tomo Urbono rankos, galbūt ir būtų įspūdingai kamuoliai grūdęs iš viršaus. Antanas Udras dabargi tenka pasitenkinti 2 baudų metimais. Pirmąjį pataiko. Dominuojanti NKL čempionato jėga. Antrąjį taip pat taikliai įsviedžia į varžovų krepšį. 31-26 Urbonas pakeistas. Vietojo ant parketo pasirodė tas pat Šarūnas Beniušis. Na, visai neblogai įsiliejo komandos žaidimą Šarūnas Beniušis. Galbūt ne visuomet viskas sklandžiai sekasi šiam jaunajam Zanavyko krepšininkui, tačiau kovingumo tikrai netimsi iš šio žaidėjo ir lyginant statistiką, Beniušis netgi lenkė pagrindinį Šakių komandos vidurio polėje Tomą Urboną. 6 taškai ir 5 atkovoti kamuoliai yra Beniušio sąskaitoje. Urbonas šiandien pasižymėjo tik 2 atkovotais kamuoliais ir jau yra surinkęs 2 asmeninės pražangas. Zanavykas dar kartelį nesugeba užpulti varžovų krepšio. Zubkauskas. Domarkas. Udras. Prieš jį Beniušis. Beniušiui reikia atsilaikyti ir kol kas Udras neinicijuoja žaidimo prieš Zanavyko centrą. Sugintas prieš jį žemesnis vingelis. Ir išnaudoja savo ūgio pranašumą, pelno 2 lengvus taškus. Remigijus Sugintas 33-26 ir vėl. Vėl tolsta šeimininkai ir vėl Edas Nickus yra nepatenkintas savo komandos žaidimu, nors visai nesenai rezultatas buvo lygus. Čia vingelis sviedžia tolimą metimą, 33-29, ne kartą yra metęs tolimus metimus
šioje Mykolo Riomerio universiteto sporto salėje, nesvarbu kur žaistų, ar tai būtų buvęs atleto klubas, ar tai būtų Lietuvos sporto universiteto pagrindinė komanda, kurioje ir rungtyniavo Vingelis ne vieną sezoną. Čia Ūdras dar kartelį sėkmingai darbuojasi baudos aikštelėje ir dar du jo lengvi taškai 35-29. Na, negalima. Negalima palikti tokių spragų gynyboje, kalbant apie Šakių Zanavyko žaidimą, tačiau kuomet komandoje turi tokį vieną galbūt tvirčiau sudėta žaidėja kaip Šarūna Beniušė, kiti krepšininkai yra žemesni ir jiems iš tikrųjų yra sunku stumdytis su aukštesniais oponentais. Tuomet ir prasideda visos bėdos. Rytis Pipiras, jis grįžta ant parketo, keičiamas Tadas Rinkūnas, taigi aukština savo sudėtį. Aikštelėje Mindaugas Sokolauskas, o Šarūnas Beniušis grasino nuplėšti krepšio lanką čia Mykolo Riomerio universiteto sporto salėje ir po šio įspūdingo epizodo minutės per trukėlės prašo Mindaugas Sokolauskas. Sirgalių radijas. Radio centras. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Grįžtame į sostinę, čia toliau tęsiasi NKL čempionato rungtynės tarp Perlo MRU ir Šakių Zanavyko komandų. Į antroje pusę persiritus antrajame ketvirčiui rezultatas čia 35-31 ir Vilniečiai toliau turi šiokį tokią persvarą, kurios nepanaikinsi per vieną sėkmingą ataką. Čia Antanas Udras tą persvarą dar gali padidinti dviem papildomais baudų metimais. Ir toliau, būtent per Antaną Udrą bando rungtyniauti šeimininkai. Na, žinoma, kodėlgi čia reikia išradinėti kažkokį naujos kartos dviratį. Tiesiog rungtyniauji per ten, kur esi stiprus ir per kur tu jautiesi galintis geriausiai išpildyti savo komandos žaidimo schemas, o Udras būtent ir yra vienas iš pagrindinių ir kertinių savo komandos ramščių. Dabar jis metė du baudos metimus, pataiko pirmąjį ir Antanas Udras jau yra surinkęs 16 taškų, jau yra atkovojęs 7 kamuolius ir vyrukas, kuris lygoje yra vienas pirmųjų pagal efektyvumo balą, pamažėlė artėja prie savo įprastų vidurkį, jau per pirmasis 16 minučių, net nekyla ir nesilanksto liežuvį, sakyti, per pirmosius du kėlinius, kadangi galimas daiktis, jog Udras savo vidurkį pasieks anksčiau, negu baigsis antrasis rungtynių ketvirtis. Čia graži kombinacija ir Šarūnas Beniušis deda kamuolį iš viršaus. Paulius Beliavičius pakabina kamuolį ore, ataka žemė oras, smaigalį atsidūręs Beniušis padaro viską, ką ir turi daryti tokį gerą šuolį turintį žaidėjas. Įspūdinga. 37-33 ir tokie epizodai, žinoma, gali kovinės dvasios pridėti visai šakių komandai. Čia Antanas Udras dar kartelį bando žaisti prieš varžovus, tačiau dabar Antanas Udras persistengė ir sužingsniuoja. Atstovėjo gynyboje svečiai, kad ir kaip pavojingai ir kaip galingai būtų atrodęs šią ataką atlikęs Antanas Udras. Ne visuomet šis žmogus tankas yra nesustabdomo jėga, kartais ir Antanas Udras klysta. Metimas iš toliai nepataiko Paulius Beliavičius, akimirkai buvo nuleidęs ranką tiesioginis oponentas, o po to ir už pokrepšio netaikliai atakuoja Šakių Zanavyko komandos vienas iš pagrindinių krepšininkų. Čia jau reikėjo pataikyti ir tik atsiprašyti dabar galėjo už tą epizodą Beliavičius, o kitoje aikštės pusėje Dominikas Domarkas pataiko, būdamas panašioje situacijoje kaip ir jo kolega kitoje komandoje. Rūpys kalbėjo viename iš interviu Šakių Zanavyko komandos puslapį, jog norėtų pagerinti savo metimą. Čia
Beniušis, kamuolys tikriausiai buvo skirtas Raupiui, tačiau užstrigo žaidimo įrankis prie Beniušio šono ir nepavyko atlikti perdamą. Tokios klaidelės ir toliau leidžia Perlo komandą jaustis gana užtikrintai, o Antanas Udras šiandieną jis yra nesustabdomas, pataiko metimą iš toli ir rezultatas tampa 42-33, o Udras pelno 20-ąjį tašką. Čia minutės per traukėlę. Sirgalių radijas. Radio centras. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Įsivaizduoju, kad Edas Nickus norėtų, jo kažkokiu mistiniu būdu Antanas Udras negrįžtų ant parketo. Galbūt galėtų tai pasitarnauti ir kokios specialiosios tarnybos, sulaikytų Antaną Udrą ir neleistų jam toliau žaisti, tačiau nieko panašaus tikrai nebus. Antanas Udras yra didžiulis galvos skausmas visai Šakių Zanavyko komandai. 20 taškų surinkęs žaidėjas, praktiškai vienas siunčia į neviltį varžovus, dar atkovotų ir kamuolių skaičiumi jis lenkia bet kurį savo tiesioginį oponentą, ne tik varžovo ekipoje, tačiau ir savo komandoje. 7 atkovoti kamuoliai ir, žodžiu, visiškai priartėta prie dvigubo dublio. Čia Zanavyko komandos atsakymas, Paulius Belevičius atakuoja iš toli ir pataiko. Tikrai nėra pasiruošę sudėti visų ginklų svečiai iš Šakių, jie bando toliau atsilaikyti prieš varžovų galingą žaidimą. Oi. Taip gynyboje negalima klysti, čia Rytis Pipiras taip pat pasižymi šios dienos rungtynėse savo įprastų žaidimo stiliumi, tai yra dėdamas kamuolį iš viršaus. Tiesa, šis dėjimas ir šietaškai buvo pirmieji šiandieną Ryčio Pipiro sąskaitoje. Beniušis dar kartelį baudos aikštelėje, čia viską sutvarko ne pats aukštaugis, o pripuolės Simas Raupys. Pirmieji ir šio krepšininko taškai 44-38 Rinkūnas, na... Galbūt galima pateisinti, kai Antanas Udras karaliauja po varžovų krepšių, tačiau kuomet Tadas Rinkūnas taip skraido prie Zanavyko krepšio, tuomet galime daug kalbėti apie labai prastą svečių komandos gynybą. Svečiai gerai pataiko iš tolimesnių distancijų ir pagirtinai inicijuoja kovą dėl atšokusių kamuolių, tačiau gynyboje, ojojoj, kiek bėdų. Pražanga aikštės viduryje ir šį pražangą siūs Dominika Domarka prie baudų metimo linijos. Belevičius sėdasi, vietojo ant parketo pasirodo Justas Nausėdas. Rezultatai iš kitų arenų. Raseiniuose Rasai jau atsilieka nuo savo varžovų Šilutės krepšininkų 28-34. Trakuose Petrochema turi 9 taškų deficitą mače su šeimininkais Trakais 40-31, Marijampolėje Sūduva Mantinga 31-27 pirmauja mače su Klaipėdos Naftos Uni Aquaservice ekipa. O kokios skylės gynyboje, ir toliau daug kalbame apie tai, kaip nesėkmingai gynasi svečiai. Pramestas antrasis baudos metimas kalbant apie Perlo Merų komandą, po to atkovotas kamuolys ir du lengvi taškai. Raupys nepataiko galbūt ne iš pačios patogiausios padėties, tačiau niekas nebuvo prišokęs prie Raupio, po to jau kitoje aikštės pusėje Jezukevičius sužingsniuoja. Edvinas Jezukevičius per daug pritrepsėjo kojomis po oponentų krepšiu ir to užteko jau būtų užfiksuoti žingsniai. 49-38, dabar svarbiausia užbaigti antrąją rungtynių dalį, bet dar didesnių problemų svečiams. Ir būtų gerai užpulti vieną ar netgi keletą sykių. 49-38, nelabai žinojo, ką ir daryti su kamuoliu visa Zanavyko komanda, Artūras Lencevičius. Puikiai ties perimetru ginasi vilniečiai, čia galėjo iškišti patogiai kamuolį Beniušį, tačiau Beniušis nesugaudo žaidimo įrankį, 2 sekundės iki atakos pabaigos. Lencevičius meta desperatišką metimą, šis krieja pro šalį, tačiau Beniušis atkovoja kamuolį ir dabar šį ketvirtį su kamuoliu gali užbaigti svečiai. Nausėdas, Raupys, Lencevičius griūna ant parketo, laikosi už savo blauzdos ir atrodo yra patyręs, jeigu nerimta trauma, tai mikro traumelė. Šlubuodamas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suliuko, o tai dar vienas
nemalonus įvykis šios dienos rungtynėse Edunickui. Negana to, kad ir rezultatas jau minus 11. Dar ir Artūras Lencevičius, kuris tikrai svarbus komandos rotacijai ir šviežių jėgų palaikymui dabar bent jau kol kas negali tęsti susitikimo. Paulius Malašauskas grįžta ant parketo ir 5 sekundės iki šios Zanavyko komandos atakos pabaigos. Laiko teoriškai 2 sekundės turėtų likti ir vilniečiams. Taurantas Tamošiūnas iš kitos parapijos metė tolimą metimą, nepataikė ir po 2 kelnių rezultatas čia Vilniuje 49-38 priekyje šeimininkai Perlo MRU krepšininkai. Ir galių radijas. Radio centras. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos.
ir galių radijas. Radio centras. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Sveiki, su jumis 13-osios NKL savaitės gražiausių epizodų dešimtukas. Jį pradeda Klaipėdos naftos Unia Aquaservice krepšininkas Donatas Norkus, surengęs solo pasirodymą rungtynėse namuose su Raseinių Rasais. 9-oje vietoje Vilniaus Perlo MRU lyderis Antanas Udras, vienas naudingiausių lygos krepšininkų imasi iniciatyvos Marijampolėje ir gražios verpstės dėka palieka už nugaro savo tiesioginį oponentą. Dažnų dešimtuko svečių jaunųjų žalgiriečių komanda 13 savaitės epizodų rinkinyje atstovauja Regimantas Miniotas, kuris rungtynėse su Joniškio delikatesu nuskubėjęs į greitą ataką visus reikalus tvarko galingų dėjimų iš viršaus. 7-oje vietoje Joniškio delikateso komanda duoda atkirtį jauniesiams žalgiriečiams. Šį kartą Paulius Klemas puikiai iškiša kamuolį Žilvinui Petraičiui, o pastarasis, žinoma, nepraleidžia progos pasismaginti prie kauniečių krepšio. Šeštoje vietoje puikus Marijampolės Sūduvos Montingo žaidėjų, Tautvydo Kliučnyko ir Paulius Petrilevičiaus bendradarbiavimas polime, kurio rezultatas įveikta Jonavos Petrochemos komandos gynyba. Penketuką pradeda gražiausias praėjusios savaitės gynybinis epizodas. Rungtynėse Trakuose Klaipėdos naftos ekipo žaidėjas Ignas Vaitkus, net ir likęs vienas ginti savo krepšio, susitvarko su iššūkiais ir apdovanoja Tautvydą Pipirą skaudžią pamoką gynyboje. Į ketvirtąją vietą užkopė dar vienas Klaipėdos ekipos krepšininkas Mindaugas Stašys, kuriam užtenka vos 4 sekundžių išrašyti 2 taškų baudą Raseinių Rasų krepšininkams 3-ojo kėlinio pabaigoje. Graži ataka, graži kėlinio pabaiga ir jie tikrai nemaloniai Rasams. Vilniaus komandos amerikietis Jermaine Love 13 savaitės dešimtuke užima 3-ąją vietą. Krepšininkas perima kamuolį iš trakų į žaidėjus. Bičkauskio ir skiria triuškinantį dėjimą varžom su žinute From Jermaine with Love. Geriausiai krepšį dedančio NKL krepšininko konkurse triumfavęs marijampolietis Ignas Labutis sutinkamas 2-oje vietoje. Mače su Vilniaus Perlo MRU komanda krepšininkas nepraleido progos pademonstruoti savo šuolio sugebėjimus. Gražiausio 13-osios NKL savaitės epizodo autorius Raseinių Rasų lyderis Karolis Guščikas. Dar vieną aukščiausios klasės pasirodymą krepšininkas inicijavo šokdamas per Kauno Jazz diriamtos krepšininkų galvas. Grįžtami nacionalinės krepšinio lygos čempionato rungtynės Vilniuje, po 2 kelnių rezultatas 49-38, priekyje 11 taškų persvara šeimininkai Perlo MRU krepšininkai. Taigi per pirmąsias 20 minučių dominavę baudos aikštelėje vilniečiai sugebėjo susikrauti solidų pranašumą ir Šakių Zanavyko ekipa tikrai yra bent jau paruošusi kažkokį žaidimo planą antrąjį mačo dalį ir būtų gerai visiems Šakių Zanavyko komandos ir galiams trenerių štabui bei žaidėjams, jog ta žaidimo planas suveiktų. Na, visų pirma, gynyboje reikia daug dirbti prieš Antaną Udrą, Vilniaus komandos lyderį, kuris jau yra surinkęs 20 taškų ir dar atkovojęs 8 atšokusius kamuolius. Jo kolega Edvinas Jezukevičius pridėjo 10 taškų bei 5 atkovotus kamuolius, taigi 2 priekinės linijos žaidėjai kol kas yra pelnę beveik 60% savo komandos taškų. Edvinas Jezukevičius ir jo pirmosis reidas trečiame ketvirtyje baigėsi nesėkmingai, o prieš tai pirmosius taškų šiame ketvirtyje pelnė Šakių Zanavyko komandos lyderis šios dienos rungtynėse Šarūnas Beniušis, 12 taškų jo sąskaitoje, 6 atkovoti kamuoliai ir kol kas būtent šis aukštaūgis visiškai nustelbė pagrindinį savo komandos vidurio polėje Tomą Urboną, kuris sezoną pradėjo, kaip ir minėjau, per pirmąją transliacijos dalį Lietuvos krepšinio lygos komandoje Prienuose. Čia 3 taškai, Paulius Belevičius
Nebe pirmais iki šios dienos rungtynėse pataiko tolimą metimą, o jau trečiąjį kartą ir devintasis taškas 49-43 užtikrinta. Svečių komandos pradžia ir skirtumas tarp ekipų švelnėja iki šešių taškų. Pipiras Jezukevičiui, prieš Jezukevičiui žemesnis užupis, tačiau nesiryžo metimui Jezukevičius, o čia desperatišką šūvį paleidžia Dominikas Domarkas. Na, nėra visiškai prisišaudęs Domarkas, pataikė dvitaškius metimus iš keturių, prametė visus tris tolimus metimus ir yra surinkęs aštuonis taškus, tačiau atlikęs net šešis rezultatyvius perdamus. Taigi žaidėjo rolę puikiai ir lieka Domarkas, tačiau žaidimo atakuoja neužtikrintai. Jezukevičius dar kartelį prieš savo žemesnį oponentą ir du taškai su pražanga. Marijus Užupis bando apeliuoti į rungtynių arbitrą, tačiau Paulius Malažauskas, savo komandos kapitonas, ramina Užupį, sakydamas, na, vyruti, ką ten padarysi. Pražanga jau buvo užfiksuota, negauk dar techninės pražangos už kalbas. Techninės pavyko išvengti, tačiau nepavyksta išvengti papildomo Edvino Jezukevičiaus baudos metimo. Na, taip nagrinėjant fundamentaliai, teoriškai, kasgi čia negerai buvo šioje atakoje, o negerai yra tai, jog Marijui Užupiui tenka rungtyniauti prieš aukštesnį oponentą Edviną Jezukevičių ir tas centimetrų bei kilogramų skirtumas leido Jezukevičiui būti užtikrintesnėje situacijoje. Čia Beniušis. Jis kovodamas su varžovu prasižengia, pasipila pražangos Šakių Zanavyko komandoje ir tai jau buvo trečioji pražanga Beniušiui, o jo tikrai šiandien reikia Edvinickui, kuomet neužtikrintai rungtyniauja Tomas Urbonas. Ant parketo pasirodo Simas Rūpys, jis galbūt šiek tiek tvirčiau sudėtas negu jo kolegos aikštelėje. Kalbu apie Paulių Beliavičių, kurį ir pakeitė Simas Rūpys. Dabar jis padės savo komandos aukštaugiam stumdyti su Jezukevičiumi ir Antanu Udru, tačiau Antanas Udras atsidūręs prieš Simą Rūpį, nesusidūrė su jokiais sunkumais, pelno dar du savo taškus, jau 22-asis Udro taškas. Ir toliau. Viską Mindaugo Sakalausko komanda daro užtikrintai per savo aukštaugius ir per baudos aikštelę. Nėra kažkokių super sudėtingų derinių, po kurių būtų išvestas vienas ar kitas žaidėjas ant metimo, kaip taip mėgsta sakyti krepšininkai. Viskas tiesiog labai paprastai ir čia dar viena ataka, kurios metu galėsime įstikinti, kaip rungtyniauja Perlas MRU. Porą perdavimų ir po krepšio atsidūręs Edvinas Jezukevičius, viskas sutvarko dar kartelį ypatingai lengvai, na. Ir vėl problemos, 55-43, vos tik buvo priartėję Šakių krepšininkai, iš karto savo spurtų 6-0 atsako šeimininkai ir viskas vėl nusvyra į šeimininkų pusę. Udras. Jo reidė su kamuliu, po to prasižengė Beniušis. Na, taip, ši pražanga viena stabdo greitą Vilniečių komandos išpuolį, tačiau kitas ir nemalonus dalykas yra tas, jog tai buvo ketvirtoji Šarūno Beniušio pražanga, o Beniušis ne tik renkamais taškais, tačiau ir savo kovingumu buvo vienas už žaidėjų, kuris uždegė visą Zanavyko komandą papildomą motivaciją. Gali būti, jog Beniušio laikas greitai baigsis. Taip ir yra. Taip ir yra, mėlėjai. Šarūnas Beniušis per šį ketvirtį susirenka tris pražangas. Ypatingai greitai susirenka tris pražangas. Jis palieka aikštelę. Ir šiandieną daugiau nebepasirodys. Beniušis savo komandai per 17 minučių surinko 12 taškų. Atkovojo 7 atšokusius kamuolius. Jaunas krepšininkas neišlaikė gynybos testo. Ir Edas Nickus dabar skaito paskaitą Beniušiui apie tai, kaip reikėjo rungtyniauti šios dienos rungtynėse ir apie tai, ko nereikėjo daryti. Tadas Rinkūnas, dabar jis gali išnaudoti tos pražangos prieš jį patį vaisius, pataiko pirmąjį baudos metimą, 56-43. Tomas Urbonas šiandieną turės dirbti daug ir turės antroje mačo dalyje rodyti tokį žaidimą, kurio iš jo nesulaukė Edas Nickus bei visas Šakių Zanavyko komandos trenerių štabas bei gerbėjai. Jau 14 taškų skiria ekipas. Užupis. Vingeliui. Vingelis šiandieną yra išjungtas iš žaidimo. 7 taškai jo sąskaitoje, tačiau žaidėjas, kuris sezone renka po 22, turėtų demonstruoti geresnius rezultatus. Tačiau pataiko ne Vingelis, o jo komandos draugas Užupis. Domarkas. Na va, apie ką ir kalbėjau. Kuomet iš tolimesnių distancijų atakuoja vilniečiai, tuomet netokie jau ir užtikrinti jie jaučiasi. Domarkas net nepataiko į lanką, sviesdamas metimą iš vidutinio nuotolio distancijos. Nebe pirmais iki šios dienos mače Domarkas
atakuodamas iš įvairių nuotolių nesugeba net liesti lanko. Užupis žingsniai galėjo būti, jeigu ne ši Remigijaus suginto pražanga. Rodo, jog buvo iškėlęs rankas. Ir man iš pradžių pasirodė, jog ten Užupis suklydo, o ne sugintas. Tačiau kontaktas įvyko ir pažydės taisyklės sugintas siunčia kabutėse prie baudų metimo linijos Užupį. Pastarasis pataiko baudos metimo. Bando traukti savo komandą vienintelis vietinis žaidėjas Šakių ekipoje. Šakiškis Marijus Užupis ir pataiko abu baudos metimus. 10 taškų skiria ekipas. Na, nebe taip, katastrofiškai daug. Ir laiko tikrai Marius ir gausybė. Udras. Užtenka Urbono iškelti ilgas rankas ir Urbonas apsigalvoja. Urbono varžovas apsigalvoja apie reidą arčiau krepšio, kalbu apie Antaną Udrą. Čia dar viena pražanga. Penktoji komandinė visai Šakių Zanavyko ekipai. Marijus Užupis taip pat taisyklės pažeidžia ketvirtąjį kartą. Ir jis grasina susirinkti 5 pražangas taip pat anksčiau laiko, kaip ir jo kolega Šarūnas Beniušis. 5 komandinės pražangos per kiek daugiau negu 4 minutės yra labai blogas pasiekimas visai Zanavyko komandai. Gynyboje nesuspėja paskui savo tiesioginius oponentus Šakiškai, neretai įsiviliantys į nelygiai vertės kovas, tai yra prieš aukštesnius varžovus, o šie atsidūrė baudos aikštelėje ir baudos aikštelės epicentre jau žino, ką daryti su kamuoliu. Užupis, dar vienas jo metimas iš vidutinio nuotolio nepataiko, Raupys atkovoja kamuolį ir šūvis netikslus. Udras perdamas Domarkui. Domarkas rezga savo komandos ataką, Rinkūnas. Įveikta vingelio gynyba, Udras nesiryžta metimui, o po to jau pažįsta 3 sekundžių taisyklę. Na, klysta ir vilniečiai, ir pastaruoju metu jiems nesiseka reksti savo atakų. Buvo sėkminga 3 kėlinio pradžia, po to šiek tiek komandos rezultatai ir apsukos polime sustojo. Rezultatai iš kitų arenų. Raseiniuose Rasai 40-50 atsilieka mače su Šilute. Trakose šeimininkai turi jau 16 taškų pranašumą mače su Jonovos Petrochima. Ir Marijampolėje rezultatas lygus tarp Sūduvos Mantingos ir Klaipėdos Naftos Uni Aquaservice ekipų 45-45. Urbonas aukštai iškėlė rankas, bandė švariai blokuoti Dominiko Domarko metimą, tačiau visi šie būtojo kurtinio laiko veiksmažodžiai reiškia, jog tai buvo praeitis ir realybė yra tokia, jog Tomui Urbonui nepavyko be pražangos apsiginti 4 asmeninė pražanga ir jam. O jeigu Tomas Urbonas iškrėstų iš žaidimo, na, tuomet, mėliai, sunku būtų pagalvoti, kaip galėtų sėkmingai organizuoti gynybą Šakių komandą prieš Vilniaus komandos priekinę liniją, kuri šiandieną rungtyniauja pakankamai užtikrintai. Domarkas pataiko vieną baudos metimą ir 10 taškų skiria ekipas, 59-49. Na, Šakių krepšininkai kol kas nesinaudoja savo stipriausių ginklų šį sezoną, tai yra tolimais metimais. Pataikė 4 kartus iš 10 bandymų, o reikėtų daugiau. Reikėtų daugiau iniciatyvos iš to paties Malašausko, iš to paties Vingelio. Vingelis atakuoja ir pataiko 9 jo taškas. Labai neužtikrinti ir tėjo prie savo renkamų taškų vidurkio taiklę rankelę turinti žaidėjas. Čia Udras paliktas laisvas. Meta ir pataiko. Antanas Udras kėsinasi į savo asmeninį rezultatyvumo rekordą šį sezoną nacionalinėje krepšinio lygoje. Jau 25 taškai, 9 atkovoti kamuoliai, dominuojanti. Dominuojanti jėga, kurią šiandieną Zanavyko komandai bus labai sunku prislopinti. Urbonas gauna kamuolį iš Malašausko rankų. Baudos aikštelėje nevisiškai užtikrintai jautėsi Urbonas, tačiau sugebėjo išsilaikyti ant kojų ir sugebėjo pelnyti taškus. 9 taškai skiria ekipas. Udras dar kartelį atakuoja ir dar kartelį pataiko. Na, senokai mačiau taip aikštelėje grėsmingai atrodantį nacionalinės krepšinio lygos žaidėją. Buvo įspūdingų pasirodymų ir iš kitų krepšininkų, tačiau šiandieną atrodo, Zanavykas net ir nededa maksimalių pastangų stabdant Antaną Udrą, o atrodo, jog tai ir turėtų būti pirminis uždavinys. Gynyba prieš šį žaidėją visiškai neveikia. Tomas Urbonas yra sodinamas ir dabar aikštelėje Šakių Zanavyko komanda rungtyniauja ypatingai žemų startinių penketų.
Sakalauskas, kaip ten bebūtų, sodina Antaną Udrą ant atsarginių žaidėjų suoliuko. Aikštelėje Pipiras, Jezukevičius, Sukintas, priekinės linijos kareiviai ir Domarkas su Rinkūnu. Pipiras, įmetamas kamuolys Jezukevičiui. Dabar Sukintas išvengia varžovo gynybos ir čia gali būti labai didelių problemų pradžia. Vėl plius 14 šeimininkams, 67-53 ir 3 minutės lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Matau, jog Edas Nickus signalizuoja sekretoriatui, jog prašys minutės pertraukėlės. Tačiau kol kas jos teks palaukti ir gali būti, jog prieš tą minutės pertraukėlę vilniečių persvara bus dar didesnė. Domarkas. Čia vėl. Kamulio prašo Sugintas, tačiau neužtikrinti dabar jie atiduoda Domarkas savo komandos draugui. Sugintas galų gale gauna žaidimo įrankį į savo rankas ir pelno 2 taškus. 69-53 čia ta žadėtoji Nickaus minutės pertraukėlė, per kurią Nickus tikrai turės apie ką pašnekėti su savo komanda. Sirgalių radijas. Radio centras. Mantingo šviežia sriuba. Perversmės sriubų. Pasaulyje. Bando nuteikti savo grepšininkus kovoje Edas Nickus, bando užsivesti ir visą Šakių Zanavyko komandą, tačiau rezultatas jau 16 taškų ir tai yra rekordinis Vilniaus komandos pranašumas šios dienos rungtynėse. Vingelis. Jo metimas ir dar sykį šios dienos mače pataiko Šarūnas Vingelis. Viską dar kartelį pasikartosiu, Perlo MRU krepšininkai daro per savo priekinę liniją, tai yra per Antaną Udrą, tai yra per Edviną Jezukevičių ir Remigijų Sugintą. Dabar Udra sėdi, jo darbas šiandien gali būti įvertintas tik aukščiausiais pažymiais, nebejotinas savo komandos lyderis šiame sezone Antanas Udras ir šiandieną tempia paskui save visą komandą 28 taškai ir 9 atkovoti kamuoliai per 28 minutės, kurios jau prabėgo šios dienos rungtynėse, žinoma, nerungtyniavo maksimalų minučių skaičių Udras, ilsėjosi nesygi. Taigi 28 taškus Udras surinko viso labo per 23 minutės, o tai yra įspūdinga. Remigijus Sugintas, šiandieną taip pat neblogas mačas jam, jau 10 taškų, o čia praleisti 2 taškai. Simas Raupys pelno 2 taškai ir renka savo ketvirtąjį tašką. Tačiau reikia ir toliau vengti varžovų atakų. Rytis Pipiras įveikia savo tiesioginį oponentą, nepataiko, tačiau ką tu padarysi prieš už bet kurį oponentą aukštesnį Edviną Jezukevičių. Jis labai paprastai nusiemo kamuolį ir praeitėje Vilniaus Sakaluose žaidėjas pelno savo 16 tašką. Užupis. Na, šiandieną labai kovingai rungtyniauja Marijus Užupis, jau yra surinkęs 14 taškų ir po šio taiklaus 20 metimo jis tampa rezultatyviausiu savo ekipos krepšininku, aplenkdamas 5 pražangas susirinkus į Šarūną Beniušį. Rinkūnas. Puikiai pažįstamas vaizdelis, kuomet baudos aikštelėje kovoja vienas iš vilniečių, tačiau šį kartą Sugintas ne viską atlieka užtikrintai. Vingelis atakuoja iš toli ir pataiko Šarūnas Vingelis. Gerai, jog Šakių Zanavyko komanda kovoja ir ši kova leidžia vėl prisivyti varžovus iki 11 taškų atstumo. Ir dar 40 sekundžių šiame ketvirtyje. Jezukevičius čia staigus perdamas jam iš Sugintų rankų, pastaruoju metu Sugintą žaidžia neužtikrintai. Ir Mindaugo Sakalausko logiškas planas žaisti per savo priekinę liniją pastaruoju metu neveikia. Kamuoliai, jeigu ir ateina į baudos aikštelę, tuomet jie paleidžiami neužtikrintai krepšį. O Šakių Zanavyko komandai planas, kaip žaisti prieš varžovus, yra paprastas, tai yra ardyti komunikaciją tarp priekinės ir antrosios linijos žaidėjų, tai yra neleisti įmesti kamuolio į baudos aikštelę ir jeigu pavyktų padaryti tokį
precedentą, tuomet galima pagalvoti ir apie pergalę. Taurantas Tomošiūnas sviedžia tolimą metimą, 73-65 ir atsiriša. Pagrindinis Šakių Zanavyko komandos ginklas, tai yra tolimi metimai. Šešis tolimus metimus šiandieną jau yra pataikęs Šakiškiai, galbūt ir nepatingai geras rezultatas. Čia Vilniečio atsakymas, Domarkas nepataiko ir Vingelis nespėja paleisti šio metimo laiku, taigi po trijų kelnių rezultatas čia Vilniuje 73-65 ir intriga atrodo niekur nedingsta. Sirgalių radijas. Radio centras. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Grįžtame į MRU sporto salę, čia rezultatas po trijų kelnių arba po 30 žaidimo minučių, 73-65 ir pabėgė. Labai grėsmingai vienu metu pabėgė Vilniaus Perlo MRU krepšininkai, dargi nesudėjo visų taškų ant jį. Ir Šakių komanda, kuri trečio ketvirčio pabaigoje sugebėjo šiek tiek stabilizuoti situaciją ir puikiai pataikydama iš toli, prisijo varžovus iki 8 taškų atstumo. Čia Antanas Udras, po keitimo pasirodęs aikštelėje, iš karto imosi savo purvinų darbelių ir pelno dar 2 taškus, 30-asis Antano Udro taškas ir super, superinės rungtynės ir Antanui Udrui mačas čia Vilniuje. Vingelis kaip aukštai pašoka, tačiau nepataiko per keletą varžovų rankų. Na, situacija metimui nebuvo pati maloniausia. Udras Rinkūnui. Rinkūnas kaip gražiai apgauna visus varžovus. Čia žinoma, tikėjosi Šakių Zanavyko komanda, jog kirs į baudos aikštelę Antanas Udras, tačiau jis to nepadarė, o vieno klaidinančio judesio metu Rinkūnas už savęs paliko varžovų gynybą. 77-65 ir bando aktyviai pradėti ketvirtąjį kėlinį Perlo MRU krepšininkai ir galbūt taip užgniaužti paskutinius varžovų pasipriešinimo likučius. Udras perdamas Jezukevičiui, Jezukevičius aukštai pašoka ir Simas Raupys, kuris yra žemesnis už Jezukevičių beveik 10 cm, žinoma, negalėjo būti patikima gynybinė siena. Taigi, labai logiškas, labai paprastas Vilniečių komandos žaidimas ir jeigu tik dabar įsijungite šios dienos transliaciją, galiu priminti, jog daugumą savo taškų pelnė iš baudos aikštelės Vilniaus komanda. Antanas Udras jau yra surinkęs 30 taškų, Jezukevičius 18, sugintas 10. Taigi, 3 priekinės linijos žaidėjai pelnė 58 taškus. Dar galime pridėti aukštaugį Pipirą, kuris yra įmetęs 3, taigi antrosios linijos krepšininkai yra įmetę viso labo 18 taškų. Zanavyko komandoje nebegali rungtyniauti Šarūnas Beniušis, vienas iš ramščių priekinės linijos žaidime. 4 pražangas turi ir Tomas Urbanas, tačiau jo net nėra aikštelėje. 4 pražangas turi ir Marijus Užupis. Čia labai netikslus Udro metimas, atsiprašo savo komandos draugų už tokį šuvį. O 2 taškus su pražanga pelno Paulius Belevičius, 11-asis jo taškas. Ir tokio lyderio, tokių reidų labai reikia, mirtinai reikia Zanavyko komandai, kuri dar tikrai neprarado visų vilčių kovoti dėl pergalės. Minutės per trukėlės prašo Edas Nieckus. Sirgalių radijas. Radio centras.
Bantingo šviežia sriuba. Perversmės sriubų. Pasaulyje. Rezultatai iš kitų NKL arenų. Raseiniuose vyksta rungtynės tarp Rasų ir Šilutės krepšininkų. Ten prasidėjus ketvirtajam ketvirčiui į priekį Šilutė. 64-59 ir dar visos 9 minutės iki rungtynių pabaigos. Trakose dingo intriga po 2 kelinių ir šeimininkai turi 17 taškų pranašumą. Mačia su jo namos Petrochema. Ir dar vienos rungtynės, kuriuose intrigos taip pat yra kaip ir mačia Raseiniuose, tai yra susitikimas Marijampolėje. Šeimininkai Sūduva Mantinga 54-52 priekyje 2 taškais rungtynėse su Klaipėdos Naftos Unija Kvaservis ekipa. Na, rezultatą čia jūs puikiai matote Vilniuje 79-67 po netaiklaus būdos metimo, kurį atliko Paulius Belevičius priekyje šeimininkai, Perlamerų krepšininkai. Domarkas. Udras vėl gauna kamuolį, Domarkas suka žaidimų įrankį palei tritaškio liniją, čia Pipiras vos nesuklysa, 3 sekundės iki atakos pabaigos, Domarkas nesiryšta atakuoti, nesiki prametė daug tokių tolimų metimų, čia patai Kontanas Udras akrobatinį savo šuvį ir Udro pastangomis toliau, Vilniečiai turi užtikrintą pranašumą ir neprisileidžia, Šakiškiui net iki Vinženklio. Atstumo. Pataiko dvitaškį Paulius Belevičius. Jis įmas iniciatyvos, jis ir gali tą daryti. Sezoną pradėjo Lietuvos krepšinio lygoje Mažeikių klube, o į Lietuvos krepšinio lygą bet koks krepšininkas nepatenka. Rinkūnas. Na vėl, prie tritaškio linijos nelabai žino, ką daryti su kamuoliu Vilniečiai. Domarkas. Jo metimas aukšto trajektoriją ir pataiko Dominikas Domarkas po labai ilgos pertraukėlės. Galbūt pridės šis metimas ir pasitikėjimo savo jėgomis iš žaidėjų, kurio šiandieną galbūt ir stinga krepšininkui. Jezukevičius ima dar vieną kamuolį. Pagal oficialų protokolą tai yra 9. Jeigu teisingai čia man rašo kamuolys, 18 dar taškų yra įmetęs Jezukevičius, Udras jau yra įmetęs 32 ir atkovojęs 10. Jezukevičius artėja prie Udro. Priekinės linijos žaidėjų lenktynėse, kol kas žinoma priekyje visa galva Udras, tačiau Jezukevičius žaidžia vienas iš geriausių šio sezono NKL čempionato rungtynių. Gražus Belevičiaus perdavimas, tačiau dar gražesnis Antano Udro blokas. Na, medžiagos būsimam savaitės dešimtukų šiandieną tikrai netruks iš rungtynių per Perlo ir Zanavyko. Zanavyko krepšininkai taip pat nesiki šiandieną baudė skausmingai varžovus, dėjimais, net ir alejupais, kuriuos atliko Belevičius kartu su Beniušiu. Tačiau jau antroje mačo dalyje nepavyko taip smagintis kaip per pirmosius du kėlinius ir viskas priklauso vienai komandai, tai yra Vilniaus Perlo MRU ekipai. Pipiras. Udras gauna kamuolį, baudos aikštelėje, čia tik jau fortuna. Apleisdama Udrą neleidžia jam mėgautis dar 2 taškais. Po to dar viena pražanga ir tai yra nuobauda skirta Ryčiui Pipirui. Taip, pirmoji asmeninė pražanga, tik antroji komandinė. Na, dar keletas sėkmingų atakų ir rezultatų gynyboje ir viskas bus sutvarkyta į savo vietas. Užupis, jo metimas skrėja pro šalį, sugintas atkovoja kamuolį. Domarkas Udrui. Udras. Ojojoj, Udras įmas ir įžaidėjo vaidmens. Antrasis rezultatyvus perdavimas 87-69 ir po šios dienos rungtynių Antanas Udras labai drąsiai kandidatuos į dar vieną naudingiausią savaitę žaidėjo titulą. Tokį apdovanojimą jis jau yra gavęs šį sezoną pirmojo etapo metu. Vos tik prasidėjus antrajam etapui dar visi kitokį prizą nuskins Vilniaus ekipos lyderis. Ir žvelgiant į NKL čempionato pagrindinės rezultatyviausių ir naudingiausių žaidėjų lenteles, Antanas Udras labai sustiprins savo pozicijas rezultatyviausių žaidėjų
lentelėje. Jis šiuo metu užima ketvirtąją vietą, tačiau nuo rezultatyvesnių Matulio Baniulio bei Džermeino Lovo jis atsilieka tik mažiau negu pusę taško. O toks geras ir rezultatyvus pasirodymas tikrai kilstels Ūdros statistiką. Kovoja. Kovoja pagirtinai dėl kamuolio Šakių Zanavyko ekipa, net ir virsdama Pipirą bei Domarką nesugeba perimti žaidimų įrankį, tačiau tai yra kovingumas ir bandymas nenuleisti rankų anksčiau laiko. Patyręs Arnas Kazlauskas, kuris šiandieną nebuvo pasirodęs ant parketo, vadovauja kartu su Mindaugu Sakalausku, kaip reikėtų rungtyniauti toliau ir kaip reikėtų vengti varžovų spaudimo, o tai yra, žinoma, bandymas paskutinį sykį šturmuoti varžovų krepšį ir gintis nuo varžovų atakų. Domarkas. Ūdras stato savo užtvarėlę, artėja prie krepšio. Ir čia puikiai, puikiai atlikta gynybinė kombinacija. Perimtas kamuolys, Nausėdas, jo reidė su kamuoliu. Tamošiūnas atakuoja iš toli. Tokį įdomų metimą turintis Tamošiūnas dabar prameta, tačiau su kamuoliu ir toliau Zanavykas. Nausėdas. Neduoda sugintas laisvės metimui. Čia prieš du varžovus bandė mesti Nausėdas avantiūriškas bandymas. Vingelis. Jo kamuolį liečia Rytis Pipiras ir taip atakuodami Šakių Zanavyko krepšininkai tikrai neprisivys varžovų. Pipiras apeina du varžovus, du lengvi taškai ir 89-71. Na. Dabar Zanavyko komanda išgelbėtų, na, laiko gal ir daug, bet norėsiu pasakyti, jog išgelbėtų galbūt ir nedidelis stebuklas. Nekalbu apie visiškai skirtingų komandų lygmenius, tačiau Zanavykas nežadžia taip, jog galėtų sustabdyti šeimininkus. O kuomet tendencijų nėra, sunku kažką prognozuoti ir apie galimą ir dar nepabėgusią intrigą. Ketvirtoji komandinė pražanga Perlui. Užupis. Paulius Belevičius prie jo prišokęs Zupkauskas. Ūdras skubai pagalba ir perimtas kamuolys. Labai, labai lengvai, bet didesnių nesklandumų. O po to jau pražanga pirmoji komandinė Zanavyko. Ne, suklysta šeimininkai. Ūdras dar nėra keičiamas. Ir toliau jį laiko aikštelėje Mindaugas Sakalauskas. Pipiras sužingsniuoja. Paulius Belevičius sėdasi, vietojo ant parketo pasirodo Artūras Lencevičius. Jis buvo patyręs kojos traumą antrajame ketvirtyje, tačiau atrodo, jog viskas yra tvarkoje su krepšininku ir jis gali tęsti pasirodymą. Šiandieną yra pelnęs tik du taškus Lencevičius. Tamošiūnas, sudėtingas metimas, tačiau pataiko Taurantas Tamošiūnas, šeštasis taškas ir dar bando. Bando užvesti savo vyrus kovoje Dasnickus. Ūdras. Nausėdas, pažiūrėkite, kaip ginasi Nausėdas. Jis neleidžia priimti kamuolio sugintų ir gynyba pasiteisina. Domarkas atakuoja iš toli, neužtikrinti šiandien atakuojantis Domarkas nepataiko. O problemos kyla, kuomet neatsitveria savo tiesioginių oponentų nuo krepšio ir Rytis Pipiras lengvai atkovojas kamuolį. Pelno dar du taškus ir renka savo septintąjį tašką. Užupis. Šešioliktasis jo taškas. 91-75, labai rezultatyvios rungtynės, na, čia perimtas kamuolys, Justas Nausėdas, du jo taškai ir minutės pertraukėlės prašo Mindaugas Sakalauskas. Sirgalių radijas. Radio centras. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Thank you.
Grįžtame į rungtynės Vilniuje, rezultatas 91-77 ir atsiradę vilties spindulėliai. Šakių Zanavyko komandoje priverčia prašyti per traukėlės Mindaugą Sakalauską. Dabargi bando palaužti savo varžovus Zanavykas, bandydamas perimti kamuolį, dar jiems nepersivarius savo aikštės pusės. Matėme, jog tokia Justo Nausėdo gynyba jau davė vaisių. Čia į aikštelę leidžiamas Arnas Kazlauskas, pirmai sykį jis pasirodo ant parketo. Na, toks įdomus sprendimas. Išima Jezukevičių ir Antaną Udrą į savo žaidimo. Mindaugas Sakalauskas, dabar šiek tiek mažesnė sudėtis. Taip pat ant parketo pasirodo Vytautas Buzas. Arnas Kazlauskas šį sezoną rungtyniauja po kiek daugiau, tai kiek mažiau negu 9 minutės, renka po 4 taškus. Tačiau daugiau patirtimi negu sėkmingais rezultatais prisideda Arnas Kazlauskas prie savo komandos pasiekimų. Buzas neblogai gynasi Zanavykas, Kazlauskas. Jo verpstė metimas iš sunkios padėties ir stos prie baudų metimo linijos. Buvęs Vilniaus į Lietuvos ryto krepšininkas. Tolimoje praeitie rungtyniavo Vilniaus ekipoje. Po to buvo išvykęs rungtyniauti ir į užsienį, rungtyniavo ir Didžiojoje Britanijoje Arnas Kazlauskas. Ir savo karjeros pabaigoje Saulėlydyje nusprendė pabaigti profesionalų žaidėjo pasirodymą Lietuvoje. Simboliškas gestas ir jo baudos metimai. Pirmai pataiko Arnas Kazlauskas, na, praeitie turėjo labai taiklę rankelę. Šis krepšininkas tritaškiais metimais nekart yra baudęs varžovų komandas. Dabar pataiko baudų metimus, kurie vėl leidžia komandai jausti šiek tiek saugiau nuo į paskutinį mušį kylančių Zanavyko krepšininkų. 2 minutės 30 sekundžių. Atstumas didžiulis. Raupys. Įveikia Arno Kazlausko gynybą ir stos prie baudų metimo linijos. Krepšininkas rungtyniavęs įvairiose Lietuvos jaunių ir jaunimo rinktinėse. Su jomis yra iškovojęs ir skambių apdovanojimų. Tai yra Europos jaunių vicečempiono titulas, taip pat ir pasaulio jaunimo čempionato bronzos medalis. Žodžiu, krepšininkas, kurio karjera prasidėjo labai neblogai. Tiesa, ją šiek tiek pristabdė traumos ir Šakių Zanavykas yra dar vienas tramplinas Simui Raupiui bandyti pakelti savo karjerai dar aukštesnį lygmenį. Rytis Pipiras šiaip netai persivaro per savo aikštės pusę, Kazlauskas su kamuoliu. Dabar atsakymas, kaip įtvirtinti savo pergalę šios dienos rungtynėse, yra reksti ilgesnės pozicinės atakas. Kalbu apie Vilniaus Perlo MRU komandą, nėra kur skubėti. Skubėjimas gali atverti tik tai nemalonės situacijas. Kazlauskas nėra prieš šį pražangos, o kamuolį atkovoja Taurantas Tamošiūnas. Kitose arenose Raseinių Rasai atsilieka 6 taškais, liku žaisti 3 minutės ir 20 sekundžių mače su Šilute. Marijampolė Sūduva Mantinga liku žaisti 5 minutės priekyje 66-62 susitikime su Naftos Uni Aqua Service ekipa. Ir Trakose Petrochima bando atrodo kilti į lemiamą varžovų šturmą. Ir atsilieka 13 taškų, liku žaisti kiek mažiau negu 4 minutės rungtynėse su Trakais. Nepataiko svarbaus metimo Artūras Lencevičius ir po šio netaiklaus šūvio galime vis garsiau kalbėti apie būsimą Vilniaus komandos pergalę. Domarkas jie bando įtvirtinti 2 taškų metimų 95-79. Na, teoriškai galima pagalvoti ir apie 100 tašką, laiko užtektinai. Malašauskas prameta metimą, o taip atakuojant Zanavykas neprimina tikrojo savo komandos veido. Na taip, anksti išsibaudavo Šarūnas Beniušis, nesužaidė Tomas Urbanas, Zanavyko komandos įprastiniai lyderiai, kalbu apie Vingelį, nesužaidė taip, kaip turėtų ir visą tai susidėjo į pralaimėjimą pirmose, antrojo etapo rungtynėse. Viena yra aišku, jog šis pralaimėjimas neleis išnoma Zanavykui pagerinti savo pozicijų, o Klaipėdos ekipa gali netgi ir sustiprinti savo pozicijas prieš Šakečius, jeigu pavyks įveikti Marijampolės komandą. 95-99. Viena minutė ir 17 sekundžių. Šiandien Antanas Udras buvo savo komandos lyderis. Surinkęs 32 taškus, čia perimtas kamuolys. Malašauskas dujo lengvi taškai. Toliau aktyviai gynasi Šakių komanda, galbūt galvoja ir apie
taškų skirtumą. Arnas Kozlauskas, Domarkas, vieną minutę iki susitikimo pabaigos. Kozlauskas, jo reidas ir pražanga polimena. Lėtas yra Arnas Kozlauskas ir neišnaudodamas greičiau, kurio jau ir nelabai ir turi. Arnas Kozlauskas klysta, dabar pražanga polime, bandant pasinaudoti jėgą. Lencevičius. Jo sudėtingas perdamas Malašauskui. Čia Nausėdas. 45 sekundės iki susitikimo pabaigos ir pražanga siunčianti Justiną Nausėdą prie baudų metimo linijos. Prameta pirmąjį baudos metimą Justas Nausėdas. Ir visų labo 45 sekundės. Iki rungtynių pabaigos. Čia ir antrasis šūvis netikslus. Kapituliuoja. Pamažėlė kapituliuoja. Šakių Zanavyko komanda šiandieną ilgą laiką. Ekipa buvo priversta rungtyniauti prieš aukštesnę varžovų sudėtį. Ir toks nelygus jėgų pasiskirstimas ir padėjo susikrauti vilniečiams turimą dviženklį pranašumą. Rytoj Vilniaus Perlomerų komandos laukia dar vienas svarbus susitikimas antrajame etape. Mačas Molėtuose su Ežerūno Kario komanda. Tai yra tiesioginis vilniečių varžovas kovoje dėl pirmosios vietos reguliariajame sezone. Tuo tarpu Šakių Zanavyko ekipa rytoj namuose priims Marijampolės Sūduvos Mantingos krepšininkus, kurie šiuo metu užima trečiąją vietą. Ir, žinoma, rungtynėse su marijampoliečiais bandys pataisyti šios dienos netikslumus Edas Nickus bei visa Šakių komanda. Tačiau laukia dar vienas ir labai sunkus išbandymas. Marijampolės komanda pastaruoju metu demonstruoja vis geresnį žaidimą. Ir neveltui klubas, kuris didžiąją sezono dalį rikiavusi lentelės viduryje, dabar yra trečioje vietoje. Sugintas, jo metimas iš toli, pataiko Remigijus Sugintas. Na, šiandieną šimtojo taško galbūt pelnyti nepavyks. Arnas Kozlauskas turi tokią galimybę. Tačiau jo paskutinysis metimas skriejo pro šalį ir šios dienos rungtynės rezultatų 98. 84 laimi Vilniaus Perlo MRU komanda, iškovojantį savo pirmąjį laimėjimą antrajame etape. Aš, sporto komentatorius Rytis Kozlauskas, atsisveikinu iki sekančių transliacijų ir linkiu jums gero bei ramaus penktadienio vakaro. Likite kartu su mūsų transliacijomis, šiandieną mes dar turime ką parodyti.